suradau vat iš pat ryto, dabar 9:05 minutės Lazdynėlėse, šiandien spalio 13 diena, penktadienis, sako tokia diena kažkokia tai, bet aš vis tiek žinau, kad tas žymus mūsų kompozitorius Benjaminas Garbulskis irgi 13 dieną gimė. O dabar noriu pasakyti, kad Lazdynėlėse lyja, bet ką darysi, o aš noriu parašyti dainą. Tai dabar tą dainą pavadinkim taip, į lemties skirtą dieną įsibridus. Kiek daug stebuklų mes pamatom gyvenime ir sieloje. Žmogaus suprantame su Dievo pagalba, net ir suklūpęs vėlį atsigaus. Suprantame su Dievo pagalba, net ir suklūpęs vėlį atsigaus. Ir vėl tikėjimas nudažys dangų vilties ir saulės spinduliais. Kasdieną jaučiam atgimimą ir žemėje, ir sieloje žmogaus. Kasdieną jaučiam atgimimą ir sieloje, ir žemėje žmogaus. Bėda užklumpa, lieka randai žymėti ugnimi. Skausmus širdį ilgai žmogus nešioji, kol savo naują kelią surandi. Skausmus širdį ilgai žmogau nešioji, kol savo naują kelią surandi. Tada naktis šviesa pradengia langus, pradingsta neprašytas ilgesys ir neperspėjus, net nepasibeldus, nauja viltis atvers ir vėl durys. Ir neperspėjus, nepasibeldus, nauja viltis atvers ir vėl durys. Lemties skirta diena įsibridus, lemties skirta diena įsibridus, ir naują kelią ištiesus į rankas, kažkur, kažkada ji buvo pasiklydus. Šventa lemtis ir vėl mus susiras,
kur kažkada jį buvo pasiklydus. Šventa lemtis ir vėl mus susiras. Šventa lemtis ir vėl mus susiras. Diena įsibrydus į naują kelią, ištiesusi rankas, kažkur kažkada į buvo pasiklydus. Šventa lemtis ir vėl mus susiras, kažkada į buvo pasiklydus, kur kažkada jį buvo pasiklydus. Šventa lemtis ir vėl mus susiras, kur kažkada jį buvo pasiklydus. Šventa lemtis ir vėl mūsų sira.